O ko blogo? Nieko gero, kručiai. Tai trumpai papasako, kas buvo gero, kas blogo. Nu ką, pirmo pusė buvo, net galima pasakyti, excellent, ideali, bet antra pusė buvo tragiška. Mes neturim taip žaisti ir turim gerbti net, kaip pasakyti, save gerbti, kad ir todėl, kad jeigu kai krepšinis susideda nuo kiekvieno smulkmenos, kažkur tai nedadirbi, kažkur tai nepadėjai draugui ir gaunasi tas, kas gaunasi. Taip, tai patenkintas, kad laimėjom, kad išsaugėm pirmą vietą po grupį, todėl, kad labai gera komanda Lokomotiv, geras treneris ir jie iš tikrųjų žaidė labai gerai antrą pusę. Klausimų bus? Nieko, papirkinėjom, bet jie nesutiko. Ne, ką, nu, apie gyvenimą, apie nu, tokius banalinius dalykus. Yes, yes.